Prieš pusę metų, kovo 9 dieną, pradėjau savo Zelandijos zigzagų kelionę. Zelandijos zigzagas. Čiau. Dėkui. Yeah. Ir dar anksčiau, prieš pusantrų metų, aš irklavau Atlante. Woohoo! Nice! Jėga! Let's go, go, go! O ten normaliai pila. Banga kyla, maždaug dabar yra apie 3 metrai. Iki dienos pabaigos kils iki 3,4 metro. Ten neblogai varo. Nežinau, ar ateis. Vakar panaši diena buvo, bet su mažesnė banga. Ir jau tuo metu žinojau, kad noriu nusikirpti savo plaukus. Tiksliau, nusiskusti. Kadangi jau plaukdamas Atlante jau žinojau, kur ir kada keliausiu į Zelandiją, tik tais galvojau, kad kirpimas turėtų būti ne iš karto, o po kažkurio laiko. Todėl labai taip preliminariai nusistačiau lygiai 2 savaitės, 14 dienų, kada nusiskusiu plikai savo galvą. Tai išmynęs dviratukų, praėjo lygiai 2 savaitės ir aš tą padariau. Štai mano pusės metų odisėja plaukų. Ir ką aš pasakiau sau, kad kai nusiskusiu galvą, neplausiu galvos su šampūnu. Plausiu tik su karštu arba šaltu vandeniu, nesvarbu, bet be šampūnų. Ir tą dariau iki pat dabar. Dabar yra rugsėjo antroji. Atrodo rugsėjo antroji. Ne, jau trečioji rugsėjo, sorry. Ir aš jau realiai galvo esu nusiskutęs beveik pusmetį. Ir pusmetį ataugo visai neblogai plaukų. Ir jie vis dar plaunami su vandeniu. Jaučiasi riebaliukas, pilnai taip išsiplaut galvos, kad būtų purus. Niekada nepavyko. Gal tai per trumpas laiko tarpas. Jaunas Dailidė, žinau, kad 10 metų jau neplauna galvos su šampūnu, tai jo plaukai tikrai atrodo purus ir švarus be riebalo. Mano visgi atrodo, kad yra to riebaliuko, nors jie visai smagiai krenta ir gali formuoti kaip nori. Bet šiandien ryte ploviau galvą, bet vis tiek toksai atrodo apšepęs. Ir pažiūrėsim, ką apie tai pasakys mano kirpėjas. Ar čia tik ne mano kirpėjas? Kokie plaukai? Nu, Johnny's Bravo. Arba bomžas, žinai. Bomžas. Labiau bomžas. Sakai? Ką žinau. Neplauti. Nu, su šampūnu. Bet čia ryte įsiplovi su vandeniu. Jo. Bet ir nebeplausi, ne? Nežinau, ką siūlai. Nežinau, kaip tu jautiesi, kaip tau smagu pačiam, ar ne? Matai, sunku pasakyti dabar, kaip plaukai, kaip bomžo. Matai, 5-6 cemai. Gal kai apsikirpsiu ir būsiu fresh ir vėl su vandeniu, gal bus ok? Pabandyti. Nu va, man šiandien atsiuntė, prieš kelias dienas Simonas Dailidė atsiuntė savo video, kaip plaukus purena, jis į 10 metų be šampūno varo. Jo? Jo. Tai jo plaukai, nu visiškai, kaip su šampūnu išplauti atrodo. Mano taip. Jo, tai aš tau tada sakiau. Taip netrodo. Kad Norvegijoje aš vieną žmogų paliečiau, jis ten pas mane atėjo, mano plaukai iki pečių buvo, žinai. Aha. Ir aš jį kirpau kaip niekur, nieko, jis man sako, galėtum pasakyti, kad aš šampūno nenaudoju, sakau, ne, o ką nenaudoju, sako, ne. Geras, nieko ne. Bet nesakė, kiek laiko? Ne, bet jis ten jau taip... Daug jau ilgai. Tai va, tu žinai, aš tik ką, pusmetis. Jie matai, kai be šampūno žymiai lengviau formuojasi tokie. Bet kai išsiplaunu, nu niekad netrodo, kad toksai, nu vis tiek riebaliuko biškį lieka, žinai. Bet aš žinau, kad aš taip atrodys, kai nusikirpau visiškai plikai.
Nu, kokia išvada apie pusmetį neplautus plaukus? Gerai. Gerai? Dabiškį reikia. Dabiškį. Dar neplaut. Iki metų. Ir tada žiūrėt, ar keičiasi situacija. Manau, kad bus dar situacija geresnė. Turėtų. Dabar matai, dar tas pusmetis toksai per trumpas laikas. Ne visiems vienodai, vieniem užtenka. Aš jaučiu, kad ir nuo klimato sąlygų priklauso. Na jo, aš biškį drėgmėj pabuvau. Lietuvos sausesnis oras. Jo. Riebaliukas jaučiasi, bet vat priemonių nereikia. Tiek laikas. Laikas. Aš žinok, dabar į kitą pusę sumeščiau irgi laikytus. Apibūdinti galima kaip plastilinas. Plastilinas? Jo. Kaip pasukuosi, taip ir stovi, žinai. Jo. Štai va taip. Nauja šukosenytė. Tai kaip ir sakė, kai kirpo mano plaukus, kad kažkoks atrodo papildomas toks riebalinis apsauginis sluoksnis ant kiekvieno plauko yra, kas atrodo, kad plaukai storesni. Bet va dabar toliau plaunu su vandeniu ir visiškai nereikia jokių priemonių, jokio vaško, jokio lako. Plaukai va tai va laikosi. Pusmetis, nu kaip sakė, gal dar po pusmečio bus dar geriau ir tas riebalinis sluoksnis dar pamažės ant plauko. Kartais toks jaučiasi atrodo riebaliukas, bet šiaip kol kas pusė velnio. Šiaip laiko susitaupo, nereik plaukų prižiūrėti. Ir šampūną susitaupo. Dabar atrinkinėjau truputį medžiagos, nes kitą savaitgalį 13-14 dienomis bus Lituanikos pristatymas jūrų muziejuje Klaipėdoj. Bus jau paroda atidaryta ir galės lankytojai apžiūrėti, kaip atrodo viskas iš arti, pati valtis. Tai aš ir pats ten dalyvausiu, tai jiems truputį pristatymų ir parodai reikia medžiagos, video medžiagos iš Atlanto. Tai dabar truputį karpuošios, kad nusiūs, nes biškį čia užtruko. Kaip visada. Nu ką, Klaipėdėlė, senai buvau čia, tai vakar turėjom fainą pristatymą, pres konferenciją ir šiaip gražiai viską sudėliojo, Lituanika, stendus, visą informaciją pačiame delfinariume, o šiandien turėjome su Paul Demiko irgi bendrą tokią diskusiją jau kitame pastatėlyje, reabilitacijos centre, laboratorijoje, kur roniukai, paukščiukai, bet kas būna išmestas į krantą. Šinais yra gelbėjami ir auginami kažkurį laiką. Einam, užsuksiu parodysiu, kaip atrodo dabar Lituanikos ekspozicija. Labą dieną. Labą dieną. Gerai, gal ir paprastai nepavyks dabar pakliūti į ekspoziciją. Gal ir pavyks. Gal ir nepavyks. Čia matoma eilė nei mano parodą, tai tas gerai. Tai kaip ir praeisiu. Ekspozicija. Gerą dieną. Ir keliauja. Šiaip labai gerai komanda pasistengė. Viską gražiai apipavidalino. Plius fanai tai, kad šiandien galima ir delfiniukų pamatyti. Na štai. Mano gražuolė Lituanika.
Na, o čia nais visą informaciją, plius minus. O, pagaliau pamačiau tavo valtį. Pamatėjai valtę, ne? Pirmą kartą gyvenime pamačiau, man atrodo. Na, o? Aš galvau, žinai, čia kaip visi man sako, galvau didesnis. O, nu, vat, skirtingai visi, vieniems atrodo didelė valtis, kita nedidelė. Ne, jinai gyvai, aš kažkaip įsivaizdau, aš galvojau, kad jinai gyvai yra didesnė, negu dabar, kad matau. Ok. Bet pala, mes šnekėjom, jinai sveria 700 kg. Tai bet čia pakrauta. Kaip? Pakrauta. Tuščia, tuščia apie 350. Jo, dėl to jinai negalėtų būti daug didesnė, tai, nu, jo, turbūt logiška. Čia gali kiekvienas užsirašyti savo svajonės. Taip pat gali kas nori išbandyti ant koncepto savo jėgas. Žiūrėt, kaip rikluojasi vandenyne. Čia faktas yra truputį lengviau. Ir truputis istorijos, tai kas yra ir klavės su baidarėmis per Baltijos jūrą. Čia toliau informacijos stendukai. Ir gražiai pavidalinta mano Lituanika. Nu, kaip gražiai, ne? Super. Gražiai padarė. Labai gražiai viskas, čia labai fainiai. Vėliuosi dabar, kad neužbėjau. Maikė savo tos plaukio karakvą. Nu. Maikės reikėjo pasimti. Mano tai yra, mano. Yra, ne? Tai jis, o, aš turėjau. Superinė. Aš turėjau savo tą maikę tą. Jo, tą mėlyną. Jo, jis ir paskutinį. Gerai, apie einu dar. Vienas čia iš Amerikos ir to sugrįžo, o ne tau. Tai Lietuvos trispalvinė, tai visą Atlantą prabuvo. Nu, taip ir, taip ir nuplyšo, jo. Aš taip supratau, kad nuplyšo daugiau. Jo, o Amerikos užsirišau paskutiniam dienom. Nu, tai taip jau. Ne, tai Amerikos tik paskutiniam dienom buvo užrišta, kai plaukinėjau į Amerikos vandenis. Tai jinai šviežia lyginant su Lietuvos. Kodėl pas tave tas sugrįžtas, tu čia, kad žvaigždės matytum? Ne, rankina visą laiką sukioja, atidarinėja, uždarinėja ir vis pagaudavo ir užplyždavo, jo, jo, jo. Viskas aišku. Tai va, galit ateiti, pačiupint, pažiūrėt. Va, turėsim su ko pažiūrėt. Nu, į kuršmarės. Ir, ir čia nais ištraukos, truputis ištraukų iš mano filmo. Tai va. Kas keliausiai tik Klaipėdą, galite žinai susukti. Labai kviečiu ir jūrų muziejus, delfinariumas, tai fainai. Ir dabar visa šita paroda bus atidaryta ateinančius visus metus. Tai bus proga, mielai, jūrų muziejui. Jo, čia muziejus gerai pasistengė, padarė ir gražios atributikos. Vienam savas Atlantas, sektukai ir gražus užrašas. Gyvenime kaip ir Atlantė, būna lengvų dienų, būna ir sunkių, svarbiausia nesustoti ir kuoti. Čia nes mano žodžiai, finaliniai žodžiai, su kuriais pasiekiau Miami ir net padarė šokoladuką. Gerai atrodo. Be abejo, kreditai mūsų gerbiamam fotografui, Vytautui Dranginiui, kuris ir padarė tiek šitą mano finalinę nuotrauką, tiek ir šitą. Viskas užrašyta, Vytauto Dranginio nuotraukėlė. Super. Tai labai šiaip muziejus gerai pasiruošė ir net jie pasigamino štai va tokius džemperiukus. Kiekvienam savas Atlantas. Ir svarbiausia, nesustoti ir kluoti. Tai čia jau buvo visiškai jų idėja ir aš prie tos ekspozicijos, nu, kiek prisidėjau tik tiek, kad daviau medžiagą ir daviau nuotraukas ir viskas, bet jų visa idėja buvo suplanuoti ir sudėlioti, tai tikrai fainai. Na, o
šiandien turbūt jau eisiu miegoti, rytoj startas, pradėsiu eiti į sporto salę, tai labai pasilgau, labai laukiu. Ačiū Jums, kad sekat, kad žiūrit ir kad prenumeruojat. Ir manau, dabar bus labai tinkamas laikas ir metas, pavyko susidėti visus skaičiukus ir susiskaičiuoti. Ir ką aš norėčiau padaryti, tai sekantis vlogas turbūt bus apie finansus, apie Zelandijos kelionės finansus. Kiek ir kas, kur man kainavo pakeliauti Naujojoje Zelandijoje. Tai dabar visas Excelis su visom sumom yra paruoštas, tai manau, sekantis vlogas bus apie tai. Tai nepamirškit užsiprenumeruot, ačiū, kad buvot. Lituanika Jūsų lauks jūrų muziejai ir sutiksime kitam vloge. Iki.